sveikiname su jumis iš Kauno miesto ir iš lietuviškojo smaragdo Kauno Žalgirio arenos Nemuno saloje. BetSafe LKL pirmenybėse mūsų laukia dar vienos rungtynės. Evansas bando atakuoti prasiveržimo metu, jo atmestas perdavimas Danieliui Lavrinovičiui ir iš po krepšio Lavrinovičius pelno pirmuosius šių rungtynių taškus. Kuo labiau išlaikyti savo auklėtinių susikaupimą, kuo aukštesnėme lygyje Danielius Lavrinovičius. Tai pirmoji daly gaila, kad jie nepasinaudoja, nes tikrai rezultatas būtų visiškai apylygis. Brendonas Stebas paskambina į Stevenui. Pačiam jau dulys ir turbūt ir šeimyną visi stebi, tai labai įdomu. Brendonas Stebas ir toliau rodo, jog tolimus metimus meta. Blogoji stadijoje, tai Žalgiris kokias ir tų klaidelių tokių paprastoj vietoje atrodo pameta kamuolį, bet manau, kad čia... Brendonas Stebas bando išlyginti rezultatą ir pataiko savo ketvirtąjį. Ir tai manau, kad bus vienas toksai daugiausiai perimtų kamuolių turinčių lygoje. Tie dalykai per treniruotės, kaip ir kažkokie metimai įdirbami, tai taip lygiai taip pat ir su pražangomis. Nusitęsusi pieno žvaigždžių atakas į Darevičius, kokia jėga, nusistumė Gedraitį ir... Kad žinodami neatvažiavo, neturim žaidėjo, tai mes čia nusileisim, nes neturim, bet matom. Kas vyksta, Kazio... Atlik perdavimą Pradugarą ir atlieka perdavimą Tomui Dimšai. Dimša greitame polime, perdavimas Arnui Butkevičiui, kaip rizikingai žaidė Tavas. Tikrai būtų 10 papildomų metimų ir manau, kad visiškai būtų kitas rezultatas. Simas Jarumbauskas didina Pasvalio pieną. Lekavičiui tris asmeninės pražangas turi pieno žvaigždžių polimo lyderis. Dabar užtūstantis Laurino Biručio užtvaroje. Jasis ataka nėra pražangos. Apstulbęs dėl to Jarumbauskas perdamas priekį Dimša. Kaip gražiai suranda Edgarą Ulanovą perdavimu pro nugarą. Ir Katimas Džekas. Toks Pasvalio pieno žvaigždžių penketas aikštėje. Ir jų persvara auga dar kartą iki... Tai tikrai bus, manau, įdomus ir ketvirtas kelinys, nes kova visiškai lygi. Išlaiko kamuolį pieno žvaigždės ir Adas Šimonis. Minutė iki trečio kelinio pabaigos Žalgirio fanai prabudo. Martynas Arlauskas! Pagreitį ir tas pagreitis būtų dar labiau padidėjęs, jeigu Rolando Šmito mestas kamuolys būtų suradęs kelią krepšį. Bet už jį tą sugebo padaryti. Matome tas, net nežinau, kaip lietuviškai ištart small ballas vyksta, tai... Ir gana visiškai polimas be minties, be aiškaus tikslo, be iškių priemonių. Šilės išvykoje, nes jų salė, jų namai yra specifinė arena, aš nežinau, kaip pavadinti. Tenais visada yra labai... 65, Šmitas Evansui, Evansas Ulanovui, Ulanovas Mitrulongui, Čiukš. Ir šios rungtynės panašu, jog jau yra uždarytos. Žiūrovai susirinkę Kauno arenoje nesitikėjo, manau, 35 minutės atsilikinėti nuo varžovų. Tai tikrai smagu, kad Žalgiris namuose išplėšė tą pergalę ir laimėjo net 10 taškų.